Sí, se me quita. Thank you.
you look at it. In 150 meters, take the Circua and Gar ferry to Maliha. Yeah. Do. Thank you. Bye. Teisingai, 15.70 fėris ir 45 už keleivius. Reiškia, teisingai įrodėme. Bet kur tu taip arti? 15 mašina. Thank you. Okay. Thank you. Sharp left. Take the Circua and Gar ferry to Mali.
vienas klifas yra toj Maltoj ir viskas, daugiau nieko. Visas nuotraukas žiūri. Sako, mane nufotkink, prieš išvažiuoti. Thank you, bye. Hello. Correct. Ah, sorry. Sorry about this, sorry about your tour. Yeah. Thank you. Mgar Ferry to Manila. Iš visų unikaliai, mažiau jo kalba negu lietuviai. Taip, taip. Skaiti, kad Vilnius savo kalbą turėtų. Kur? Tai iš... Važiuok. Sakė, važiuok. Taip, bet vis tiek užparkos ant šlaito.